Ir mes gaminam 60 Hz įrenginį, kaip jau kelis kartus minėjau, per Hackintel trumpus savo pranešimus be galo. Ir tas įrenginys skirtas perduoti informaciją, kai tu pastatai du įrenginius tarp dviejų pastatų, pavyzdžiui, jis perduoda duomenis gan dideliu srautu, išvysto gana didelį greitį. Tai sujungti du stogus, du bokštus ir panašiai skirtas. Ir gaminant šitą įrenginį, mes užsiėmėm programinę dalimi ir norėjom įsiaiškinti, kas vyksta, kai slopsta signalas konkrečiai. Testuodami lauke ant stogų, tai galėjom patestuoti 1 km, 2 km realiom sąlygom, lietui lyjant ir panašiai, bet sudaryti va tokį teorinį modelį labiau, ar jo, čia kažkas labai teisingai paaišo, ačiū, kažkas toks. Va tokia antena, jo stogas, tai norėjom sudaryti tokį modelį prie kokio slopinimo, gaunasi koks signalas arba koks pralaidumas. Tai reiškia, kad kiekvienas kilometras, kiekvienas metras slopina signalą ir jeigu laukia vadidinį atstumą, tai pagal free space path loss formulę, tokia gana aiškiai apibrėžta, labai tvarkingai tas signalas slopsta dėl kiekvieno atstumo metro. Ir šita dėžė turi daryti kažką panašaus, leisti išmatuoti signalą nenešantį lauką antenos. Tai vidury yra pastatytas va, toks atenuatorius, tos dėžės, apie kurį Kestutis dar papasakos. Ir tą atenuatorių sukinėjai ir didini slopinimą. Tai tada tikslas yra po 1 dB vis didinį slopinimą, matuoti pralaidumą ir tikrinti parametrus radijos, kokia moduliacija gaunasi, slopstant signalui, ar padeda siauresnis kanalo plotis, jeigu susiaurini kanalą, ar jis duoda kažkokios naudos ar ne. Nes kai siaurini kanalą, tai gauni mažiau triukšmų, bet ir mažėja pralaidumas. Ir taip pat galima įsivaizduoti, jeigu mes patestuojam 2 km ir gaunam 1 signalą, tai su šito dėžė, kurią Kestutis darė, galėjom įsivaizduoti, kokį signalą gausim, kai turėjom statysim 4 km, nes galėjom interpoliuoti. Jo, ir viena iš užduočių mums, dėl ko šitą dėžę pradėjom daryti, tai mums viršininkai nurodė patikrinti, ar tas prietaisas, ta radija, kurią mes naudojam, mes ją pirkom iš trečios šalies, ar jinai teisingai rodo signalą. Tai reiškia, reikėjo ne tik slopintuvo ir dėžės, kurį izoliuoja, bet dar ir galios matuoklio. Tai va šita dalis mes dar ne iki galo įsiaiškinom darbe, ar jį teisingai veikia tas galios matuoklis, bet pati dėžė, pats slopinimas dėžės ir slopintuvas per vidurį veikia puikiai. Ir Liudas, kuris buvo tas, kuris atsakingas už techninę dalį ir supranta, apie ką aš čia kalbandau pasakyti jums labai gerai ir konsultavo Kestutį, buvo pagrindinis užsakovas, tai jisai sakė, reikės greičiausiai dar vienas dėžės, tai va, labai linksma dėl to. Dabar jau galiu perduoti Kestučiai. Matau šypsosi, išgirdęs tu apie perspektyvas. Ja, labai, labai trykšti entuziazmų. Tai gerai, Algardai, o tai toks trumpai klausimėlis, tai kažką tokio pat dirbsi, ar ten pakeitė profilį? Smarkiai. Aš tai dar nežinau, ką veiks. Tiesiog kūrybinę pertraukėlę pasienį? Jo. Okay. Labai gerai. Gerai, tai kaip ir reikia palaukti. Padarykit kas nors screenshotą šitą daiktą. Dar galiu įsiterpti, kad va čia kažkas parašė 5G, Ana, ne? Tai jo 5G esminis dalykas, dėl kurio galbūt ir kyla panika, yra tai, kad 5G prideda būtent 60 Hz dažnį prie viso repertuaro. Ir 4G buvo 2 Hz, 3, 5 ir panašiai, o 5G dar prideda 60. Man žinau, Algardai teko susitikti su vyruku, kuris ten Suomijoje, man atrodo, gyvena, bet dirbo prie to pasaulinio 5G viso implementavimo. Ir jis sako, kaip man atsibodo važinėti konfos ir visiems aiškinti, kad čia žodžiu mes nevėžių žmonėm nešau. Tai jo,
Tai vėžys čia būtų gerai, bet kad jie sukelia koronavirusą, žinai. Tai... Na, aš norėčiau... Nenorėčiau nuraminti tų baimių, nes iš tiesų tai niekas nepatikrino dorai, kaip 4G ryšio iki šiol vat, buvo tyrimas, kuris kaip ir neparodė blogo poveikio, tai 60 Hz ryšio tokio tyrimo nebuvo. Tai tiesiog yra nežinoma šiuo metu. O, prie mūsų prisijungia čempionai, viena iš jakantelų. Malka, jėga. Jo, labai smagu matyti, reiks pasitempti truputėlį. Gerai, nu va, štai ačiū Algardui už įvadą tokį. Tai kadangi jiems ten kilo toks va, poreikis pasidaryti tokį tai testinį kažkokį tai dalyką, tai jie pasikreipė ne tai, kad tiesiog į mane, tiesiog darė skelbimuką. Ir tada aš pasikreipiau į Algardą, mes ten susitarėm susitikti. Mes pasikalbėjom, aš ten pas juos nulėkiau į ofisą, davė jie man išeitinį duomenų visokių tenais. Ir mes tada sujudėjom su tuo dalyku, aš susirinkęs štai pradinę informaciją apie tai, kad kur kas stovės, ten koks prietaisis, maždaug koks išdėstymas, mintis pati viską, aš tą pasibraižiau, jiems ten nusiunčiau, maždaug apie komponentus dar nupasakojau, kaip ten kas turi būti, va čia tokia yra išeitinė informacija. Šiema, viskas. Tai yra kažkoks profesionalus daiktas padarytas. Iškinuoti. Tai va taip ir gimė šitas mano pabražymas, iš visų tų tie viduje tie tokie stigliuoti, tai čia yra slopinanti medžiaga, porolonas dantytas ir dar apiprūkštas kažkokiu tai velnio, kuris ten slopino gerai tos dalykus, tai, tai yra viena iš pagrindinių išeitinių mano, sakyti, informacijų, nes mes turėjom jos ant rankų ir jau nusimatavęs jos čia sutalpinau į 3D modelį, kadangi jie gan brangus vilniai, tai ten stengiausi, kad kuo mažiau jos reikėtų pjaustyti ir vėdinti visai kaip. Va, įrangai laikiklius, tai iš karto visą tą vidų reikėjo taip daryti, kad vengiant metalo vidui, tai štai tas laikyklis toks buvo kaip ir iš karto pradėtas galvoti ant šitų santechninių vamžių, kad gali štai padaryti išpjovimą tokį, tai jo, tuo čia užsikraus, nepatiko zoomas, a va, šitaip įpjauni, išgrėži, užmauni su suveržys su dirželiu ir ant to vamzdė laikosi tada, visai neblogai. Va, tai visas tas klientui patiko. Tai yra illustrationas. Dar štai tokius pasipaišiau laikiklius tam vamžiui. Bet galų gale ties tokiais apsistojau, nes mažiau skylių grėžiot, mažiau gadint tos porolonus ir taip toliau. Čia va komponentukai tokie, kojas išrinkinėjom, magnetukus, rankenas, nu, rankenas tai geras pasitaikė, šiaip likom prie magnetų, kad prilaikys duris, ten viską, va lankstukai tokie gražus plastikiniai rankenas. Tai va, tai biški parametrų tokių, tai ilgis to viso reikalo. Metras ilgis 1435 mm. Jeigu žiūrint iš priekio aukštis 646, o gylis 666 kažkoks gavosi toks, kažką priminantis.
Nežinau, kodėl tu gavosi, aš tų draugų nepažįstu. Jo kameros dydis 6.30, ant 6.10, ant 6.30. Nu, ten, kur visas veiksmas vyksta, kur laikikliai, kur porulonai. Tai va, tai tokie matmenys gavosi, išsirinkau medžiagą. Reikmė atsparė fanierą, kai ta fanierą jinai turi tokią lūkštą lygų, kuris labai patogus kibyti lipnę juostą. Tai va, kad nėra lūkot šitų porolonų, tai aš nusprendžiau, kad lipnę juostą dvi pusė jos priklyvosi. Ir bus kaip ir gerai, nes klyjais kokiais privaryt, tai na, gali taip prikipti, kad paskui teks atlupt gabalais tą poroloną. Ir jeigu, sakykime, būt kažkas nesigavę, nu, tai būt buvę labai liūdna paskui nulupt pinigus gabalais. Tai va, ir... Kastutė, išeidamas iš darbo, pasirašiau materialinį turto perdavimą ir ten buvo šitas va poralonas 1200 eurų už tuos gabaliukus. Ja. Pritariu tavo nuomonį, kad būtų gaila. Ja, tai žodžiu, 12 gabaliukų 1020 eurų, ne? Jo, taip. Nu, tai va, žodžiu, dėl to aš taip pamastydamas į priekį, kaip sakyt, kaip turiu tokią profesinę lygą, pamastydamas į priekį, žinodamas, kad teilai atsitinka, gyvenimas ištinka, tai va, tai parinkau drėgmė atparę fanierą, nors ten stovės kabinete viskas. Galima buvo imti galbūt lakuotą fanierą, bet nu, protas iš pastos ateina dažniausiai. Tai va, tai prietaisų tvirtinimas ant santechninių vamžių, metalo negali būti kameroj, nu, jis vengtinas, būt tai gali, nes patys prietaisai metaliniai būna, tai turi metalinių dalių, bet reikia vengti tiesiog. Nu, va, tai durys ant lankstukų, kojos bus apie 20 cm ilgio, kad būtų šiek tiek spinta pakelta nuo stalo, kelios kiaurimės kabeliams. Ir va šitiek išeitinės informacijos. Ir toliau čipau, klientai patvirtino, ir toliau čipau dasibaik modelį, ten užsakyti patikusias komplektuojančias ir fanierą užsakinėti, ir 3D spausdinimą užsakinėti, nes va laikiklis tas buvo 3D spausdintas. Labai didžiavausi, kad sugalvojau tokį laikiklį gudrų, nes nereikia metalo, ten žiauriai inovatyvus daiktas ir viską vien plastikų išspręstas. Sveikas, Renardai. Jo, tai buvau žiauriai savim patenkintas, nes dar nebuvau savo komerciniuose dalykuose, ten sakykime, iš tuose, iš kurių uždirbo pinigus, naudojęs 3D spausdintų detalių. Tai va, nu tai pabandžiau užsakyti fanierą, pasiskambino į trukmę, ten man pasiūlė 3 ar 4 savaitės kažkas, tai aš tada jau prasikvėpavęs po panikos, įjungiau Google ir susiradau tokią firmelę, kurie gamina baldus, ten jie sutiko patys atsivežtą fanierą, nes nuolat vykdo vežiojimus visokius tų dalykų. Tai atsivežė patys fanierą, išpjovė ir ten viskas gerai gavosi. Tai man tik tai liko pasiimti iš jų. Tai va, tai jie buvo nu, papuolė kaip paklaviškai grūdas. Toks vat variantas, jau buvau faktiškai nusprendęs lėkti tą trukmę, atsivežti fanierą į Makerspace ir pjausti pats. Tai va, taip parsivežiau už tą fanierą, ten man padarė per 4 dienas ar per 3 kažkas, tai darbo dienų praėjo 2, o kalendoriškai tai gal 4-5 dienas praėjo, nuo to, kad aš su jais pradėjau kalbėtis. Tai va, lyginant ar 4 savaitės, tai ar 3, ar 2 darbo dienos, tai ir tiesiog reikėjo išjungti paniką ir pasigūglinti tiesiog. Tai va, nukrypimas tas biškis.
Tai va, parsi, užsisakiau aš detalytas, 3D spausdinimą užsakiau, fanierą užsakiau, kol ėjo fanierą nuvažiavau supirkti senukose, kas liko, nes štai rankenėlės ir lankstukai užsakyti pramoniniuose, pas pramoninius tiekėjus, ten ilgi 2 savaitės kažkur kai. Nu ir ką, nulėkiau už tos manierus parsivežiau, aš parsivežiau ir čia kažkokio tai apšviestas atvaizdas tiesiog padariau tokį grubų surinkimą bandomai, vadinkim taip. Labai buvo man neramu, kaip čia kas susieis, kur ten kokie galai. Ir aišku, nu ką. Pamačiau ten dalykų visokį, matmenų ten biški prasilenkimai. Nežinau, kaip baldininkai su tais dalykais tvarkosi, aš nedaug dirbęs su mediena, kaip sakykim, nu, profesionaliai užpynimus. Tai radau ten po milimetrą, po kiek nesveina matmenys ir strižainis biški nesveina, ant vienos plokštės pilvas buvo pjuvimo, nu, ant pjuvio. Tai gal ant krepečiųjų kažkur tai pasislinko truputį plokštį ar kažkas taip jaunant, tai va, tai ir iš karto parsivežę supratau, kad ta lygi blizgi danga ant tos plokštės bus man labai sudėtinga įveikti, nes labai lengvai braižosi ir bet kokia smiltelė, bet kas iškart palieka pėdsaką savo, jeigu ten atsakingai pasilgysi tą daiktą. Nu, bet kažkaip aš ten išsikankinau su braižymais, negavos labai gražiai, bet klientai, dėkui dievui, netas rūpėjo. Tai va, tai susukęs lengvai, na, aš, aišku, dar lygiai greičiai pasiėmiau tos spausdintus daiktus, kuriais labai didžiavausi, dar neturėdamas plokštės, galvojau, kad aš labai kietas. Plokštė parsivežė ir tada supratau, kad štai komponentai, štai mano tas bandomasis surinkimas. Jinai kaip ir iš tovo labai gražiai atrodo, viskas čia būtų gerai. Gal taip ir yra, tiesiog subjektyviai man atrodė, kad ten bus blogai ir reikia kažką daryti. Ir ten, aišku, dar porolonus tuos įkišęs supratau, kad ir neįklijuosiu aš niekaip jų pagal savo idėją. Tai tiesiog viską sudėjus į krūvą, nusprendžiau, kad išardysiu, supirkysiu matmenis, tada klijuosiu porolonus, tada ten surinkinėsiu ir taip toliau. Tai kaip ir normalus pramoninis daiktas taip ir darosi, iš pradžių padarai bandomai surinkimą tokį grubų, paskui darai normaliai. Tai va, taip ir dariau visą šitą va, gražų surinktą daiktą išardžiau. Grėžiojau skilutės tada, sastas ir dičkės ir mažikės ir tiems kabeliams ir viską. Kabeliams, aišku, žinai, kilo klausimas, o kokią skylę kabeliams grėžti. Nu, klientas sako, tai kabeliukas ten storiausias 5 mm, nu, o sako, tai baika tada, nu, tai va, tai glanda tokia priklauso. Įsrieksiu į fanierą, nes ta faniera ganėtinai gerai atlaiko tokius visokius mechaninius dalykus. Ir įsuksiu tiesiai į fanierą, klausimų nėra. Nu, ir sako, dar yra jungtelė ant kabeliuko 18 mm. Nu, tai tada tą savo surastą glandą padėjau ramiai atgal. Tiesiog išgrėžiau didelę skylę, ten 22 berods ar 25, o tam porolone įpjoviau su britva tokį kaip kryželį, tą jungtį praspaudį, paskui porolonas kabelį apspaudžia ir viskas, ir gaunasi, ir porolonas mažai sužalotas, ir laukia jungtis, žinai, viskas gerai. Tai va, tai kai sutvarkiau matmenis, nu, kaip matmenis tvarkiau, tai tiesiog, kur trūko, ten dalibdyt neina, bet kur buvo per daug, tai su obliom elektriniu pasistatęs ant kanto, nutroždau.
perteklių ir tiesiog simetriškai maždaug viskas išsidėliotų. Tai va, tai šitaip vykdavo klijavimas. Pasidėdavau, palei mašinį susižymėdavau, kur turi būti pagal 3D modelį jau. Pasižymėdavau, kur turi būti tas porolonas, susiklijuodavau štai šitai lipnė juosta dvipusė ir viskas. Ir tada užspaudęs visus sfinkterius uždėdavau. Nebaisiai stipriai laikėsi, pakankamai neblogai, bet ne taip tragiškai, kad nebūtų galima atlupti. Paskui teko atlupti kelis kartus kai kurias detalės, nes ten dėl skilių, dėl dar kai ko, atsilupa visai normaliai. Kai kur taip prilimpa gerai išsipeša porolonas, bet mažai. Pavyko, čia yra veidrodžiams klijuoti lipnį juostą, ale pati stipriausia, ką sugebėjau seniuose nusipirkti. Tai va, jinai man suveikė geriausiai, sakykime, nei per silpna, nei per stipri. Va, tiek paruošta klijavimui, o ši čia va, padariau testą, pirmos detalės, palikau tiesiog per naktį kaboti štai šitą. Nu, jinai neatšoka, tai aš užskaičiau, kad gerai viskas. Dirba toliau. Buvau nusipirkęs keletą rulonėlių skirtingos tos lipnios juostos. O paskui tada pirkau jau daug, kai užinau, kur gera. Va. Kylės, va, ten vamžiams ir viskam pjausčiausi. Nu, kai viskas išardyta daug patogiau ir išsigręžta skylė, nes norėjau statmenai išgręžti, tai pasistatydavau statytės tokias tiesiai ant plokštės. Nes jeigu per centrą reikia plokštės išgręžti skylę, tai į normalias stakles neįkišė, tai tokį devaisą statydavau. Naudojau šitokį vat, inovatyvų įrankį porolonę išpjauti skylę. Visai gerai gaudavo. Visai nedaug sudraskydavo. Kaip be būtų keista. Va, tai čia yra rezultatas. Aha, nenori kažkodėl užkrauti. Nekankinsim. Va, šitaip atrodo paruošta surinkimui maždaug. Visas daiktas. Ir palengva pradėjau viskas susiklijavęs. Aš tai buvau pasipaišęs, kad susinertų tie stikliai viens į kitą, kad kuo mažiau iškarpyti reiktų. Truputį pramojau su matmenim, bet tai supratau tik tai, kai jau įpusėjęs buvau surinkinėti. Nu, pasitvirtinau, nes 3D modelį buvo man kilęs įtarimas, kad nebus viskas taip gerai, kaip aš norėčiau. Paskui prisėdęs prie kompo, atidžiau padėliojęs. Radau, kad buvo galima ir geriau tą padaryti, nu, bet tai čia jau toks taip gyvenime atsitinka, aišku. Tai va, tai aš ten dėliojau, štai šitaip. Kai kuriuose vietose gražiau, kai kuriuose vietose ne taip gražiai gal susimovė, ten teko kai kur nukirpt. Aš stengiausi, išdėliojau viską taip, kad, sakykime, porolonai nusikarpytų ir nusipjaustytų tik tai tie, per kuriuos yra privalomos skylės. Sakykime, jeigu jau gadin taip, kad kuo mažiau sugadinimo būtų ant kitų tų gabalų. Tai neliestos liko gal 4 detalės iš viso. Tai kaip ir gal neblogas rezultatas. Truputį aš gal, aišku, projekto pradžioje paskubėjau, nes ten kalba ėjo, kad reikia per porą savaičių viską padaryti. Būčiau dar kokią dieną paskyręs 3D modeliui, būtų buvę mažiau parkių ateityje. Nu, bet niekur nuo to nedingsi. Va. Kai kur va šitai susinėjo. Tai neblogai laikoma. Ta prasme, tikslas yra, kad kuo mažiau būtų neuždengtų visokių skylių ar tai zonų, kažkaip čia pavadinti, kad tas signalas nuo prietaisų jisai pultų visomis kryptimis išeidamas, ne, iš to
prietaisą, kad jis visą laiką atrastų slopinantį sluoksnį kažkokį. Tai va, tai dėl to aš taip norėjau sunerti viską smarkiai. Va, šitaip kampas atrodo. O šitaip atrodo jau... Jau šitaip atrodo labai po ilgo darbo šitas daiktas. Tai yra ir vamzdis štai jau įdėtas per centrą, tas laikantis, kuris laikys vienoje pusėje prietaisus, yra durys, yra net kampukai tokie. Tie kampukai atsirado, nes tas priekis neturi standumo. Nu, įstrižai net blogai laiko. Aš paskui pasikalbėjau su vieno pažįstamo baldininku, tai jis sakė, kad kur yra spintelės visokios virtuvinės ir taip toliau, tai ten po apačio tokia jastelė prisisuka palei grindis, tai ne šiaip savo aš. Tai va, tai aš gelbėdama situaciją dar tokias štai kampukus tokius sugalvojau, prisukau medviršiais, nu jie kažkiek išgelbėjo situaciją, nes duris už kaip čia pasakyti, už kampo judinant duris, tai šita va spinta, jinai tas priekis keisdavo truputį įstrižainę, poros milimetrų ribose, nes priekiai nebuvo kas surišo įstrižainės. Tai va, tai man atrodė, kad stora plokštė stabiliai bus kaip akmuo, žinai, bet nu, jinai nėra stabili. Tai va, tai. Tai va, tai kampukus aš padariau, šitą įdėjau, dėl tų kampukų teko išpjauti porolonus, nes ne taip gražiai viskas susimovė, kaip aš norėjau, tie spigliai ten jie, uždarant duris tenai susiremdavo, susiveldavo, tai ten nukarpiau kažkiek, tai jau, žodžiu, mintis buvo graži, tai va, nu bet nieko, aš kažkaip surinkau, sustačiau tuos magnetukus, rankinėlės visokias sudėliojau ir taip toliau. Dar tada pasidariau laikiklius dešiniai pusėje, ten tos išvamžio. Čia va, fotkiai yra, kaip aš testą dariausi su karūna. Pasibandžiau, kaip skirtingi diametrai su ta karūna ten draugauja. Nieko man ten gavosi ir standumas neblogas. Kaip ir pasiteisino tą mintis, vadinkim. Tai aš tada... Čia po tos pintos ir visokių ten parkių, kaip čia man viskas negerai gaunasi ir koks aš čia ištyžęs ir viską. Tie laikikliai tai buvo toks grino oro gurkšnis. Juos ganėtinai greit padariau. Štai šas surinkau ir viskas veikia daugiau mažiau. Tai... Truputį reabilitavausi. Tada bėgau girtis klientui, fotkų pridaręs. Ir štai kitą dieną daiktas atsidūrė pas klientą. Tai nieko ten baisaus neatsitiko, tai jo techniški žmonės, jie pasigilino į vidurius, o ne į išorę, ir praėjo ten ir tie daliniai subraižymai, ir kažkur kur matmenys biškinės eina, tai visa tai liko už borto. Va, apie laikiklius, apie, jau čia matosi kairiai, fotkės kairiai pusėjai, bet pačios pintos vidury. Yra jau ir tas prietaisas įtaisytas, kuris sudaro tą dirbtinį slopinimą, atenuatorius vadinasi. Jam padariau tokias vat kojytės pareguliuotant sriegę, kad galima iš gražiai pastatyti ir per vidurį, ir jo lygį išniveliuoti ir viską. Aš kaip įtariau, kad to reikės, nors mes kaip buvom sutarė, kad padarysim tiesiog prie fanieros prisukamą tą daiktą, bet aš patiliukais pasavivaliau ir padariau truputį lankstesnį šitą reikalą. Tikiuosi, kad mažiau sulauksiu skambučių dėl to, kad jie pradės rimtai eksploatuoti tą reikalą. Va, šitaip atrodo jisai įstatytas. Čia laikikliai jau rimčiau surinkti ir šitaip jinai uždaryti atrodo. Tai va, tai kaip ir gerai priėmė klientas visą tą, bet iškart sužinojau, kad bus perdarimų, nes atsirado papildomas vienas prietaisas, kuris statysis išorėj. Tai statysis štai, jeigu nežinau, matot telę.
Va štai šį čia. Ant dešinio galą, vadinkime, ant dešinio šono, kaip čia pavadinsi, priklausomai nuo to, kaip žiūrėsi į tą reikalą. Va, kad laikiklių sistemą jie reikia paversti prietaisus 9 laipsnių, kad atsiranda papildomas dar vienas prietaisas. Atstumas dar netiko laikiklių nuo centro, tai reikia padaryti, kad būtų galima keisti atstumą. Tai žodžiu, toks buvo pseudo antras etapas viso šito daikto. Susijęs su įrangos tos tiesiog pačios veikiančios įrangos, veikiančių organų tų išstatymų ir pastatymų ir ten pakeitimo ir taip toliau. Nu tai ką, tai aš tada jau ėmiausi to darbo, ką sugebu, tai gaišint kliento laiką ir sėdėti prie kompo. Tai vat iš pradžių 9 laipsnių pasukimas buvo šitaip. Netgi tokius gražius laikiklius buvau jau 3D nusipaišęs spausdinti, bet paskui kažkaip man OCD suveikė ir aš ėmiau ir padariau štai šitokią sistemą su daugiau laisvės laipsnių, su daugiau lankstumo kaip iš sistemos pačios, ne detalio lankstumo, bet sistemos. Kur gali pasireguliuoti, kur gali daug visokių tenai sau leisti pakeitimų, vadinkim, neišmesdamas detalių. čia skirtingi etapai visą šitą reikalą matosi, po truputį detalėja, kaip sakyti, detalės, jo. Matosi vis daugiau smulkmenų visokių numatytą ant jų. Va, čia yra ta vieta, kuri laiko prietaisą. Ne? Čia tas oranžinis, tai būtų prietaisas mūsų, vienas iš variantų, toks jisai apvalintas diskas, vadinkim. Ir tie tamsiai žali, jie įsistato perkeliant per kiek žingsnis 2 mm, man atrodo, to dantuko. Tai va, kas 2 mm gali keitėlioti į išstatymą, gali pakeisti aukštį išstatymo prietaisą, gali žalius tos, kaip čia, pirštus pavadinti. Išspausdinęs gali kitokį prietaisą įsistatyti, ten gali pasireguliuoti tą jo poziciją. Tos oranžiniai tai yra tokios kaip spilgos užfiksuoja, kad neperšauktų per dantuką pastatytis. Tai va, yra tos detalės tarpusavyje turi visokių laisvės laipsnių daug. Šilgai, skersai, stumdosi ten ir viskas be metalo su dirželiais užfiksuoja ir viskas. Tai va, tai... Aš galvojau, kad viena detalė bus žiauriai kietai, kad įdėsi 3D spausdinant, o čia atsirado ne viena ir dar ganėtinai sudėtingos. Nes kai atidaviau spausdintojams, tai ten gerai pakrapšti pakaušius, kol normaliai pagamina. Darbo į technologiškumą teko pasigilinti. Iš pradžių buvau papaišęs taupydamas laiką spausdinimo ir medžiaga, tai va tokios gražuolės, štai etažerės tokios buvo nupaišęs ir paskui Hebra sako, nu čia biški šūdas, žinau. Geriau yra va, kai yra monolitas ir tada, žinai, ne 100% užpildymas ir viskas atsispausdina, dar greičiau bus negu tavo tos etažerės. Nu, tai va, tai teko perbražyti iš naujo didesnę dalį detalių, bet šitą pasimokim. Žinosiu kitą kartą. Tai va, tai kaip ir paleidau spausdinti, atspausdino ten su spausdinimu irgi pagudravau truputėlį, smulkmę atidėjau spausdinti Adui. Jisai gan greitai tenai suspausdino, tas didžiais detalės, kurios tokios buvo ant klausimo, tai atidėjo įmonėje spausdinti, kuri tom ale užsijimo. Tai va, tai taip išlygė gretino procesus, biškai greičiau gavau detalės ir greičiau spausdinau tik vieną komplektą, nusivežiau gavęs jas visas pas klientą.
susitikrinau, susirinką, viskas sustačiau, viskas ten daugiau mažiau gavosi, beveik nieko nereikėjo perdaryti. Vieną vietą ten subildė, pazulinau, nes truputį spausdinimo metu matmuo į minusą pasidarė ir ten nesusirinkom, taip gražiai, kaip norėtųsi. Tai va, nu, kažkiek teko padrožinti. Žodžiu, nieko išmest nereikėjo, viskas ten gerai gavosi. Štai kai kurios detalės šitaip surinkinėjau, nes tiesiog netilpo į printerį. Tai aš gabalais buvau suskaldęs. Va čia yra spausdintos įmonėje tas dičkės detalės. Ten matėsi, kad pas jos irgi buvo problemų, nes ten kai kur tas palaikymas, suportai, tai prikybė buvo per smarkiai, kai kur kažkas susisukė, ten, nu, žodžiu, nesvarbu. Aš buvau toms paklaidoms labai paskyręs nemažai vietos, viskas paskendo mano gamybinės paklaidos paskenda mano projektinėse užlaidose, kiek aš savo buvau paskyręs. Tai va, tai. Tai va ir ši čia yra surinkta pas klientą, ta sistemėlė, ant tų pačių vamžių, kurie buvo prieš tai įdėti. Čia va matosi dar kairiai pusėj antenytė išlindusi, labai graži tokia paauksuota. Jos kaina ten 700 eurų, man atrodo, už vienetą, jeigu Judas teisingai sakė. Jo, tai... Tai va šitaip tie pirštai laiko. Aišku, kadangi juodas plastikas mažai matosi tų smulkmenų, bet nu, 3D jau maždaug matyt, kas norėtų, iš tikrųjų galėčiau modelius parodyti, jeigu kažkam jūs įdomu labai. Tai va, tai... Tai kaip ir happy endas, klientui patiko. Paskui jau tada buvo atėjęs tas karantinas. Tai nieks ten baisiai prie mane nebesikabinėjo. Atspausdinau kažkokius pamatęs trūkumus, dar pasitaisiau modelį ten kažkur, kur kažkas sunkiau susirinko. Tai sekant tik antrą komplektą atspausdinus, viskas ten iš vis bedildės susirinko pagalbos labai, labai puikiai. Tai tiesiog tą antrą komplektą atspausdinus, vėl po savaitės nuvažiau, atidaviau. O kai pradės eksploatuoti, tada matysim, nes dabar, kaip supratau, ten nelabai kažkas su to įrengimu dirba kol kas, nes tokia situacija, kad visi stengiasi kuo daugiau namie sėdėti. Tai va, tai. Tai va toks mano papasakojimas, kažkas tai, jeigu norit kažką paklausti,